Spektaklis trumpas, o kas mokat skaičiuotės, kas mokat žaist, kartokit kartu su visais, gerai? Nu tai prašom. Laumžirgiai sveikina jūs su Joninėm ir vaidina spektaklį Žąsinas. Ką sugalvojau, kad nėra kėdžių seime pažaisti? Taip, gera mintis, pakvies į pinukus. Sustokime į ratą. Tu įskaičiuosi. Anglu, dranglu, drulidru, šatar, vatar, botagu, ėmų, dėmų, šešta, dėmus, pėdį, ganita, tau ganyt. Piemenėliai bando gana, beganydam prasimana, įbriga į valą, sušlapa zirzelą. Įbriga į valą, sušlapa zirzelą. Taip nesąžininga, aš neišspėjau pašimti pagalbą, o jūs susiganiana dabar. Tu įskaičiuosi. 1, 2, 3, Wiesen, Wosen, Lein, Okin, Bokin, Baidi, Kliokin, Širla, Pirla, Jokšeroj, tau ganyt. Piemenėliai bando gana, beganydam prasimana, įbrida į valą, sušlapa zirzelą. Įbrida į valą, sušlapa zirzelą. Žąsinas įgnybo. Ko čia bliaunat jūs dabar kaip bobos? Žąsinas įgnybo. Aha, ir reik bliaut dabar kaip bobom. Va, žiūrėkit, man japonskoj vainoj, kai kirta priešas, į pirštą nukirta. Ir aš taip nebliuoviau kaip jūs čia dabar. Bet kad skauda. Šia kazelį, imk, va, patriubik, įkviesk visus ganyt. Kazelę duosiu papus, kur matei, kad bobos pustų ragą. Jums geriau bulves pūs. Sveiki, senelį Kerdžiau, kas atsitiko, ko piemenėliai tokie apsiverkė, ar ne laikas popiečia ginti? Tai va, vaikus pona Žąsinas išgąstina, įgnyba į kojas. Ach, ir vėl tas nevidona Žąsinas vaikus kankina, kad į kur nelabasis prarytų. Mano mažytė, ar labai skauda, kai užviniosiu, nebeskaudės, o vakare iš namų dar tepalą atnešiu. Ir man Žąsinas sudavė su sparnais per zandą, tik kas taip neverkia kaip ponelė. Tugi vyras greit kareivių, būsio kareiviai tai neverkia, kai patrinsiu videlį, jie neižymės neliks. O rytoj iš namų dar šmaikštesnį botagėlį atneši, kad galėtum apsiginti nuo to nevidono Žąsino. Ir man, Ir tau, o tau atnešiu savąjį. Nu gerai, vaikai, lėkit ganyt dabar. Kazelį imk, patriubik, kviesk visus ganyt. Bėgam! Gaila man vaikų senelį, po to pono žiaurumas. Ar visi ponai tokie žiaurūs? Daugumoj visi tokie žiaurūs. Aukštos padėtis, turtai, auksas jais tokiais padaro žiauriais. Bet jų tarpe yra ir gerų. Va, pavyzdžiui, pono žmona, kaip tikras angelas. Bet kad ir ją ponas jisai pengia, turėtų valiai kitaip gyventų. Nieko, dar sulauks tas ponas ir savo. Gerai, bėgti. O, senelį, Seneli, Magdėlė, mano nelaimė atsitiko.
Kas atsitiko, vaikeli, sakyk? Netyčia bemesdamas mėšlą iš tvarto perdariau pono numylėtinio arkliui pilvą. Tai ar tyčia tai padarei? Ne, netyčia, va prisiekti galiu. Kad ponas sutikčiau perduoti į arklį. Aš gyvulius myliu. Tai jau geriau aš. Palauk, biški. Tik bailiai žudosi patys, tai ir nebailys. Gerai, nesinervuok. Tu man sakyk, ar matė kas nors, kai taip atsitiko? Ne, nematė. Pernai išvežė mėšlą iš tvarto, aš likau valyti arklytę. Tai gerai, dabar įdėmiai paklausyk. Nueisi į tvartą ir paleisi ožį. Susiradęs prievaizdą arba poną, pasakysi, kad ožys su ragais arkliui pilvą perdūrė. Jeigu tau šis triukas pavyks, liksi gyvas. Bėk, mūsų senelis teisybę Ne, sako. seneli, bet juk meluoti negalima. Na taip, meluoti negalima, bet kai tavo gyvybei grėsia pavojus, tai viską galima daryti. Bėk ir paskubėk. Seneli, bet man jų gaila ožio. Rado ko gailėtis, to bjaurybės ožio. Taigi nebus, kas kumečiam žiemą langus išbarškino. Nu, bėk, greitai. Bėk, mūsų ponas beširdis, kad tik jam pavyktų tikinti poną. Nu, čia jau dabar viskas priklausys nuo jo suvaidinimo. Einam, senelė, aš tu savo priešpečius atiduosiu ir rūkpienę įpilsiu. Nu, kad tokią dieną, žinok, tai niekas į burną nelenda. Einam. Nu, gerai, einam. Liveta, Goda, nėra keridžiaus. Pakviesi pinukus, piemenėlė. Kas yra? Žiūrėk, koks sugalvoju. Ko nėra keridžius, pažaiskime aušelį. Sustokite į ratą. Aš suksiu bakagą. Kas užkris, tas bus oželis. Tu būsi oželis. Aš oželis. Heja pupa, ėjo. Heja pupa, į turgelį. Heja pupa, prisirovė. Heja pupa, žalių vilnų. Heja pupa, susitikau. Heja pupa, mergų būriai. Heja pupa, aš mergytė. Heja pupa, labą rytą. Heja pupa, man mergytė. Heja pupa, ne žodelį. Heja pupa, ne. Nu, marš ganyti greitai. Man kojas ir rankos virpa pagalvojus apie Janelį, kaip ilgai jis neateina, kad tik jam pavyktų tikinti poną. Tik ir žingsniai girdėti. Seneli, Magdalena, ponas patikėjo, valiau, ponas patikėjo. Kokie nuk seneliai, kad toje paprotėjo. Dėkuoju, seneli. Ponas patikėjo, liepė ožį ištepti smala ir ant laužo gyvą sudeginti. Kaip? Gyva? Nu, idiotas. Taip, gyvulį kankins. Ir man jo gaila. Nu, imk Magdelę žolelių, išvirsi, sugirdysi ožiui ir nereikės jam gyvam ant laužo eiti. Gerai, senelį, viską padarysiu. Bėgsiu ir aš, liepė ponas iki vakaro arkliui duobę iškasti. Kur tu vienas toks pipiras duobę iškasi, kiek galėdama aš padėsiu ir tėvuko paprašysiu, kad padėtų. O dabar liepiu virti žolelį. O tu žinotum, seneli, kaip man kojas ir rankos drebėjo, kol nuėjau pas poną. Nu, menkiai kaip. Žinok, kai žmogaus gyvybė jau ant plauko kabo, tai jis ir šiaudo griebėsi. Apsiakrėp, mužikai. A nelaiks popečia ginti? A? Ką čia davai? Sveiki jūsų mylėste, jau pieninukai išginė ir aš to eisiu. A ką tu čia stipsai, sakė gyvulį duobę iškasti? Laukiu, kiaulininkas žadėjo padėti duobę iškasti. Tai neužmiršk ožę. Laužą sukraut sudegit. Klausau jūsų O mylės. taip. Marš. Mužikai išdurnėjo, savo poną nepažįsta. Nu, mėską poną lasdot. Poną užpuolė žąsinas. Ką, žiopse, tempėte dvarą ponį, nupeš bus vakarienė. Nebijom, žąsino nebijom, piktojo nebijom, žąsino nebijom,
lazda užmušė didįjį žąsiną. Bet kodėl ponas užmušė žąsiną? Žąsinas užpuolė poną ir įgnybo, o ponas sako, sekrep mužikai, ar savo poną nepažįsti, tai stigno pono lazdas ir kaip trenkė ir užmušė. Nors tikrai jums šiandien laiminga diena. Mūsų geroji ponė ateina. Sveiki, vaikiukai. Sveik, senelį Kerdžiau. Ačiū, kad man to žąsino atboginat, aš jį dabar prikimšiu, žinokit, visokių obolių, abrikosų, į jum iškeps. Ale va, žiūrėkit, aš jum buvau kermošiai, saldainių kokių parvežiau. A, norit? Norit, tai va, imkit, jeigu norit. Pasivaišykit, gerai dirbat, gerai ganat, geri vaikiukai visi, va. Prašau. O tau jau žinau, kad tu labai stengies, tau lėlytė, va. O tau sugalvojau lūpinę armonikėlą, va. Nu? Pažiūrėkite, ką man padovanoja kokia graži lėlytė. O kokia suklytė. O pažiūrėkit, ką man padovanoja lūpinė armonikėlė. Dabar groti mokysiuos. O kaip viską. Nu, vaikučiai, tai padėkokit poniai. Dėkojam, dėkojam. Į sveikatą, vaikiukai, į sveikatą. Ir dainelę sudainuokit. Gydiralio, išgyniau anksti rytelį, gydiralio. Liko jaunas autos gydiralio, liko vėlą šausta gydiralio, liko vėlą šukuota gydiralio. Nuplaus burnelai gydiralio, gailios ašarėlas gydiralio, iššukuos galvelą gydiralio, eglas šarelas gydiralio, apaus kojelas gydiralio, juos purvinėlis gydiralio, gydiralio. Nu, gerą darbą, vaikiukai, gerą darbą. A jum geros šventės. Pasveikinsim su Jonė. Su Jonė! Iki ryto! Iki ryto.